Keliaujame toliau ir pasitinkame dar vieną atlikėją šį vakarą. Aštuntasis numeris, jeigu balsuojate, rašykite 08, tai Dovydas Maščinskas. Jūsų plojimai. Dovydas Maščinskas šį vakarą atliks kūrinį Dirty Avenue. Jis verčia vienišas skersgatvis, nors šiaip lyg ir turėtumėm sakyti purvinas prospektas. Ką tai galėtų reikšti, sužinosime netrukus. Žodžių ir muzikos autorius Dovydas Maščinskas. Dirty Avenue. The time when you turn and look at me, yeah, you know how do I feel? I feel love. I don't you love is something so good, and I wanna see you once more. I'll be waiting for you in a different year. Oh, tonight. Dovydas Maščinskas ir jo kūrinys Dirty Avenue. Vienišas skersgatvis, anot jo, prašome Dovydai čia. Įsitaisykite patogiai, ramiai, nusiteikite, kad ką gali žinoti, ką čia išgirsi, bet aš manau, kad tai bus geri vertinimai, nes jūs iš ties išsiskyrėte. Jūs, manau, kad nusprendėte imti Euroviziją country muziką ir išskirtiniu stiliumi. Jo, mano tikslas sugražinti tą senąjį stilių, kuris buvo populiarus 5-6 dešimtmetį. Lietuvoje? Ne, būtent užsienyje ir būtent jį atnešti tą stilių į Lietuvą. Ja. Aha, supratau. O jūs manote, kad daugiau niekas to nedarė? Ne, Lietuvoje ne. O kas tai per stilius? Tai yra country bluesas, country rockas toksai. Aš taip ir galvojau, vat country, bet ne visai iki galo, nes country girdėjau porą kūrinių, o vat ir nesupratau, ar čia country. Jo, aš ne tik maišau, kad tuos senosius stilius, aš bandau atrasti ir savo paties muzikinį stilių. O kas jūsų mokytojas? Aš pats. Tai jūs žiūrėkit, ir žodžius parašėt, ir muziką parašėt, ir pats save mokote, ir pats dainuojate, ir klausykit. Taip, nu, o ką darysi, kam šiais laikais lengva? Jo, tas tiesa. Aš tik tai galvoju, kad gal vadovaujantis tą seną patarlę, jūs į savo koncertus bilietų nepardavinėkit pats. Tai, na, gerai, tu pardavinėsi. Jo, bet visas pajamas, jūs suprantate, kur nusės. Ne, aš jokauju, mes dabar norėtume išgirsti komisijos vertinimą. Iš tikrųjų, išskirtinis pasirodymas, kaip komisija vertins, klausom, net nežinau, kas kalbės. Prašom. Na, kaip aš kaip visada stengiuosi įžiūrėti pozityvių dalykų ir daina galbūt jinai yra kažko pačiam autoriui ir originali, balsu,
dar kažkuo, tai bet principė, tai tokia daina turėtų būti ne Eurovizijos daina, bet 2 minutės šlovės, ar ten 3 minutės šlovės, arba jaunų talentų paieška, žodžiu, toks, man atrodo, kad dar iš keleto aš jau skambėjusių dainų toks susidaro įspūdis, kad autoriai tiesiog nori pasirodyti scenoje, pasirodyti televizijoje, tai irgi labai pozityvu, bet nepasižiūri, kad vis tik tai yra dainos konkursas ir vis tik tai yra Eurovizijos, o ne lietuviškos dainos ale country, įsivaizduojama, žodžiu, sveikinu. Ačiū. Aš norėčiau paprieštarauti iš tikrųjų, kad nėra tokios sąvokos kaip neurovizinė daina. Aš manau, visiems žiūrovams teko matyti, kaip praeitų metų konkursuose būtent ir laimėjo tos nestandartinės neurovizinės dainos ir būtent jos sulaukė daugiausiai klausytojų dėmesio. Na, Gaudentas nelaimėjo. Aš ne apie Gaudentą, aš apie patį konkursą Eurovizijos. Taip, aš irgi. Taip, gerai. Klausome komisijos toliau. Man patiko labai tembras iš tikrųjų, labai nepatiko, vėlgi, man visą laiką svarbu estetinis vaizdas. Ir jeigu mes norim naujoviškai pateiktą country stilių atnešti čia ir atnešti Eurovizijos konkursą, apie tai reikėtų pagalvoti. Pagalvoti, kaip atrodo šokėjos, kaip atrodai tu pats ir koks santykis jūsų viens į kitą. Tai nepaisant to, kad tembras man labai patiko, aš neduok dievę išsilgęs country muzikos. Galėčiau tą plokštelę užsidėti namie paklausyti. Bet kol kas belieka pasveikinti, išsišokimas neblogas. Lyginant su visais tais, kas buvo prieš tai, dabar belieka laukti, kuogi dar mus nustebins kiti dalyviai. Ačiū labai tau. Aš tik noriu pridurti, kad tai nėra visiškai country stilius, tai yra Blues country, rock country toksai. Tai labai svarbu, ačiū jums. Sėkmės. Ačiū jums. Aš net nebėjau, kad finale galbūt ir pasimatysime. Taip, tai yra dalyvis, kurio numeris 08. Balsuokite už jį, Dovydas Maščinskas. Jūsų plojimai.